Labadiena visiems YouTube kanalo su Žalgiriu žiūrovams. Dėkui, kad žiūrit mūsų laidas. Dėkui, kad komentuojat, kad palaikot, kad spaudžiat patiktukus, spaudžiat vienu žodžiu prenumeruoti nuorodą. Ir nuo to ir jum turbūt, ir mum yra tik tai geriau. Šiandien tęsiam kalbas apie Lietuvą, apie mūsų žmonės, apie mūsų valstybę liečiančias problemas. Ir tikrai paskutiniu metu, paskutiniai praktiškai šitoj visoj kadencijoje Seimo, pakankamai daug yra problemų susijusių su mūsų ir daug įvykių susijusių su mūsų valstybės ir Lenkijos tarpusavio santykiais. Iš vienos pusės tai mūsų strateginiai partneriai, kur visą laiką šito neramiais geopolitiniais laikais vykstant karui Ukrainoje ten susidarėm matydami ir bandydami prognozuoti mūsų ateitį. Iš kitos pusės turim pakankamai ilgą savo gyvenimo su Lenkais ir vienoj valstybėj, dviejų tautų valstybė ir istorija. Turim ir tarpukario laikų savo santykius. Ir štai va dabartinis mūsų suartėjimas, nori, nenori, kažkaip kiekvieną kartą prisiminė tas buvusias problemas, kuo mums tas pasibaigė vienu arba kitu atveju, visus tas istorines mūsų peripetijas ir skriaudas, ir tas buvo laikas, kada labai gerai sugyvenom. Ir vis tik tai, tas, kas dabar vyksta, vis tik tai čia ir tie būtent tų trijų nelietuviškų raidžių, taip įteisinimas Lietuvos Respublikos Seime, mūsų tas suartėjimas ir prezidentų lygmenį labai aiškus. Ir kitą kartą susidaro toks įspūdis, kad Lenkai vis tiek šituose santykiuose yra dominuojantys prieš mus. Tai šiandien mūsų apskrito šito stalo, būtent mūsų studijos svečias, yra filosofas Vytautas Rubavičius, kaip tik ir su, kuris ir sutiko pasidalinti savo pamąstymą šito klausimo. Tai gal pradėkim nuo to mūsų tradicinio pirmojo klausimo. Tai gerbiamas Vytautai, kas jūsų akim dabar vyksta lietuvių ir lenkų santykiuose? Nu, vyksta labai daug dalykų vienu metu ir ir politikams, ir šiaip stebėtojams, jau labai žmonėms, kaip buvo vadinami iš gatvės, yra labai sunku apriepti ir sunku suvokti. Jau lab, kad tie santykiai nėra vien tik tai mūsų santykiai, tai yra ir Europos, santykiai Europos Sąjungos plotmėje, ir vienai par kitaip mūsų judesiai, mūsų artėjimai ar ten problemos su Lenkais atsiliepia ir santykiuose su Europos Sąjungos, su kitomis valstybėmis, nes visos valstybės į tos santykius vienai par kitaip žiūri. Ir ypač tos valstybės, kurios čia yra arti, tai Lietuvos ir Lenkijos santykiai, jų dinamika vienokie ir kitokie aspektai yra svarbus, pavyzdžiui, Vokietijai, akivaizdžiai svarbu. Svarbus, na, dėl Vokietijos ir Lenkijos santykių ir tų santykių sprendimo tarsi europinių lygmenių, ir tada yra svarbus palaikytojai Lenkijos arba nepalaikytojai. Čia jau didelė ir geopolitinė plotmė, kur kartais atrodo menki judesiai, menki pareiškimai gali turėti, nu, turėti nemenką reikšmę. Na, pavyzdžiui, palaikome mes ar nepalaikome Lenkijoje dabar priimtą įstatymą draudžiantį lytinį švietimą mokyklose. Toks atrodytų nieko daug nesakantis ir tarsi nieko neturintis liesti toks klausimas. Ir aš manau, kad tai yra, na, didžiulės svarbos ir iššaukiantis didelį Europos Sąjungos institucijų dėmesį ir vienai par kitaip galintis apsireikšti įvairiais atoveiksmiais ir taip toliau. Tai daugelis tų dalykų yra, pavyzdžiui, Lenkijos santykiuose su Europos Sąjunga, kur mes tarsi tylime, nors visą laiką aiškiname čia mūsų vietiniai publikai, kad esame strateginiai partneriai.
Tai čia toks gal šiek tiek ir Čia šioks toks gal. nukrypimas, bet. Bet jeigu galima šiek tiek įsiterpsiu, nors aš nemanyčiau, kad čia visai nukrypimas. Jeigu jūs paminėjot va tos lytinio švietimo, ten santykius, tai šiuo atveju aš nežinau, mūsų šitos valdančiai daugumai, tai čia aplamai pirmas Lietuvos Ne, klausimas, tai kuriem ten yra. Dėl to ir paminėjau, nes yra daugiau rimtesnių dalykų. Ir čia galbūt, Vytautai, irgi šitas norėčiau, kad jūs paminėjote Europos sąjungos santykių su Lenkija, jos tam tikrų savarankiškumų, bet vis tik dar yra ta žaidėja šitoje geopolitikoje, kad Lenkijos ir JAV santykiai, kadangi visa ginkluotė jie stiprėja, jūs paminėjot va, ten būtent santykių su Vokietija, bet palaukit, dar yra tas mūsų šiuo atveju Rusija, kurie tai, irgi ne, tai, pakankamai tai, stebi šitus tai, įvykius. Tai be abejo, tai aš ir sakau, kad stebi labai daug kas ir čia visų mes net nei aptarsime, nei suminėsime, nes, pavyzdžiui, vien aptarimui Lenkijos ir Jungtinių valstijų santykių reikšmė Lietuvai. Tai, nu, vat, tema, kuri būtų ne vienos laidos, jo labkatų ir žinovų, tokių žinovų, kurie sugebėtų tos santykius apriepti, ne, Lietuvoje gal yra mažoka, taip sakykime. Čia tik tiek, kad šiuo atveju Lietuvos Jungtinių Amerikos valstybių santykiai irgi yra. Ne, čia jau, čia vėlgi, sakau, mes čia dabar galime nukrypti į daugelį tų sudedamųjų dalių. Bet grįžkime gal prie tokių jau esminių Lietuvos ir Lenkijos dalykų. Na, svarbu visą laiką turėti omeny, kad bet kokiuose santykiuose, valstybiniuose santykiuose nėra lygiavertiškumo. Lygiavertiškumo niekada nebuvo ir niekada jo nebus. Tai kitaip tariant, yra didesnis strateginis partneris, galingesnis ir menkesnis. Ir čia yra tokios realijos ir mes kažkaip tai esame linkę tas realijas užmiršti, gal iš tokios fanaberijos ar kaip tai, na, tai pavadinti. Čia, nes... Gal Vytu tai vieną tik tai įsiterpsiu, kadangi va tą, ką jūs paminėjot, man dažnai irgi kilo klausimas, jūs pamenote, sakykime, ypatingai sąjūdžio laikų, kai mes visas tas europinės demokratijos formas, šiandien, visada niekur nebuvo akcentuojama. Didelės valstybės ir mažosios, visų prieš įstatymą, tarptautinės, visi buvo lygus ir mūsų taip tas užliuliavo, kad mes įtikėjome tuo norimu kaip esamu ten. Taip, no, tai tokiais dalykais, taip, norima įtikėti, bet jie tikrovė yra kitokia ir tikrovė labai aiškiai ir ypač tokiomis jau ir karo, ar šiaip grėsmų sąlygomis, tai labai, labai aiškiai pasimato. Ir mes matome, kaip didieji žaidėjai mažųjų valstybių sąskaitą savo naudos plėšėsi ir visiškai be jokių ten užmiršė visas tas tarsi moralinės vertybės, kurios čia taikos sąlygomis taip yra ginamos ir tas lygybės principas, kuris taip diegiamas tarsi žmonių santykius, valstybių santykius, jisai šiaip neegzistuoja ir kai žiūri ir Europos Sąjungos, ten vadovų tarybos susitikimus ir akivaizdžiai ir iš komentarų, iš tarptautinės spaudos komentarų labai aiškiai matyti, kieno ten žodis yra komentuojamas ir kokie dalyviai yra visiškai nematomi arba pašaipiai pakomentuojami, kad kaip norintis pasirodyti ir visiškai bereikalingai išsišokantis ar dar panašiau. Tai mažesnėms valstybėms akivaizdu, kad reikalingas daug didesnė ta geopolitinis išmanimas ir daug tvirtesnis stuburas. Nu, ką reiškia tas stuburas? Politinis ir ekonominis akivaizdu, kad čia ir istorinės savivokos stuburas, nes čia yra daug dalykų, kurie į tą stuburą sueina. Tai aš tą stuburą nusakyčiau, tą valstybingumo stuburą nusakyčiau kaip ta tautos ir visuomenės valia išlikti šit, tam tikroje gyvenamoje vietoje, išlaikyti savo valstybingumo jauseną. Nes labai skiriasi tautos, labai skiriasi vienu esminiu požiūriu. Yra valstybinės tautos
Ir šiaip tautos. Tautos tos, kurios yra vis labiau verčiamos tokiomis etnokultūrinėmis bendruomenėmis ir neturinčiomis savo balsą europinėje didžiojoje politikoje. Tai tautos skiriasi, pratesiant, galėtume sakyti taip, tautos skiriasi savo vaidmeniu Europos istorijoje. Tik valstybinės tautos, valstybingumo patirtį turinčios ir valstybinės saviorganizacijos lygmenį jau veikiančios tautos yra istorijos veikėjos. Tai mes esame istorijos veikėjai, bet ar klausimas, kaip mes laikomės, kaip istorijos veikėja ir ar mes suvokiame tą reikšmingumą, kur nu, Dievo duota tarsi tą vaidmenį ir ar esame jam nu, įsipareigoję. Ir kai dabar žvelgi į mūsų tą politiką, tai toj politikoje labai daug galima įžiūrėti tokių veiksmų, kurie kaip tik tą stuburą naikina. Kaip tik tai yra ir tokio išvalstybinimo, ištautinimo, išvisuomeninimo netgi, na, paverčiant tautas tarsi iš pradžių pilietinėmis visuomenėmis, po to nusimato jau tas tautų virtimas Europos liaudimi tokia, kurioje tarsi... Įsiterpsiu, ta pilietinė visuomenė net ir nesukūrėma. Pilietinė visuomenė, čia Europos sąlygomis buvo pilietinės visuomenės kūrimos nacionalinių valstybių pagrindų. Čia yra, kitaip tariant, tautos turėjo įsteigti ir įtvirtinti valstybingumą, kad galėtų pradėti ugdyti pilietinės visuomenės. O kada mes pradedame jau užmiršti tą steigties, valstybės steigties dalykus, kuriame pagrindinis suverenas yra tauta, ir ta steigtis pripažįstama visais tarptautiniais susitarimais, nes tik tautos turi teisę steigti valstybės. Tai yra pripažįstama. Pilietinė visuomenės negali atsirasti be valstybių. Čia įsiterpsiu šiek tiek, kaip tik į šitą temą, išsiplečiant apie ką jūs paminėjot mūsų pačių ilgesys. Pavyzdžiui, dabartinė premjerė Ingrida Šimonytė savo šitos buvimo valdžioje trijų metų pagrindiniais trim darbais, gerais nuveiktais darbais, jinai ką įvardino. Trijų nelietuviškų raidžių įteisinimą, šiuo atveju lenkiškų, žydų turto sugražinimo, ir slavų ortodoksų bažnyčios perėjimą, visos trys tie dalykai jos yra liečiantis mūsų tautinės mažumas. Tai yra tiek žydų, tiek lenkų, tiek, sakykime, šiuo atveju rusų. Savai valstybei, savai tautai čia nieko, jinai net pati, tai, kai jinai pačiai jo žodžiai, jinai įvardina tris pagrindinius darbus, jinai nieko nepadarė, praktiškai, va čia, iliustruojant jūsų tą pasakymą, ištautinimą. Aš sakyčiau, padarė blogus dalykus. Tai ir apgailėtinus, ir tokiais dalykais girtis, tai yra, na, rodo, kad mūsų aukščiausiai valdžia, politinis sluoksnis neturi nacionalinės savimonės. Ta nacionalinė savimonė ir valstybingumo jausena yra visiškai išgaravusi. Tai be valstybingumo jausenos labai jokinga atrodo ir strateginė partnerystė su Lenkija, kurioje valstybingumo jausena vis labiau stiprinama ir lenkybės stiprinimas yra tapęs pagrindinė politikos gairė visais aspektais, nuo mokyklos ir iki istorinės atminties ir karinių pajėgumų didinimo. Tai karinių pajėgumų didinimo. Tik vieną vietą gal tada dapildysiu, kad pas jau krikščionybė yra tapus valstybinė religija ir valstybinė politika. Tai čia dar ir tie visi moraliniai dalykai, ką paminėjot pačioje pradžioje apie šeimos visus tuos įteisinimus, jie turi pakankamai stuburą ir turi savo kaip valstybės aldaką supratimą. Tai aš ir noriu pasakyti, kad jokie gynybinių pajėgumų ir šiaip jo stiprinimai neturint stuburo, na, jie yra tokie pusėtini, nes tautos ir visuomenės vienaip ar kitaip turi būti konsoliduojamos. Jas konsoliduoja kaip tik tas stuburo suvokimas. O stuburo suvokimui vėlgi ir jo puoselėjimui yra labai svarbi istorinė ta kultūrinė atmintis, istorinis, kultūrinis, politinis mentalitetas. Ir va čia vėlgi tuose santykiuose, jeigu grįžtame prie Lietuvos ir Lenkijos santykių, tai istorinė atmintis ir istorinis, kultūrinis mentalitetas,
mentalitetas ir tų mentalitetų skirtumas mūsų ir jūsų yra labai svarbus. Mes turime savo istoriją ir Lenkai turi savo istoriją. Kokie mes atrodome Lenkų akimis, koks yra mūsų vaizdinys jų istorijoje, jų istorinėje kultūrinėje atmintyje ir jų politinėme ir kultūrinėme mentalitete, kuris formuojama šimtmečiais ir jis veikia ir šiuo metu taip pat sėkmingai, kaip kad veikia ir mes matome tas apraiškas politinio kultūrinio mentaliteto senai susiformavusio Rusijos agresijos pavyzdyje. Rusija imperinė ir ėmė atvirai didžiuotis ir įgyvendinti savo imperijos atkūrimo planus karinių būdų. Tai mums svarbu susivokti ir savo tame istoriniuose vaizdiniuose, kas yra Lenkai istoriškai mums. Ir suvokti, kas mes jiems esame. Ir pasirodo, kad ir tos istorijos, ir tie vaizdiniai ir ganėtinai skiriasi. Ir jie nėra tapatūs. Ir strateginių partnerysčių, ir geopolitikos, ir ypač įtemptos geopolitikos sąlygomis, mes matome, kaip tokie vaizdiniai iš įvairių pusių, jie tampa politikos grindėjais, pagrindu formuoti vienokius ar kitokius geopolitinės dabartinės vizijas ir jas įgyvendinti. Tai koks, nu, čia daug būtų galima kalbėti, bet čia jau galbūt ir istorikų ir kultūrologų reikalas. Aš tik tai porą dalykų gal pasakyčiau apie... Gerai, bet jeigu galima pradžiai, tada šitas biškitono tokio užduočiau. Matot, o tos mūsų Lenkų, Lietuvių santykiuose ir mūsų tas įvaizdis pas Lenkus, koks yra padarytas, galų galia ten ir Kraševskio, ir Adomo Mickevičiaus, vatų, kurie rašė apie viduramžius, apie lietuvius, vis tik tai, kad štai yra kažkokia tai tauta, kuri savo kažkokio tai didelio jėgos fizinės kažkokios galios, dar kažkokio tai to pagoniško tikėjimo sąlygom, jie atsilaikinėja vienu žodžiu prieš tą vat, kryžiuočio ordino 200 metų. Na ir turėjau universitete puikų ekonominės istorijos dėstytoją Liudą Truską, kuris labai aiškiai ir argumentuotai paneiginėjo šitus, kad tai yra tiesiog sukurtas įvaizdis literatūrinis, kuris nieko neturi su bendru, nes šitiek atsilaikyti prieš vat, tokius stiprų ordiną galėjau tik tai ekonomiškai tokio pačio lygio valstybė, kuri ten lyginimo maža kuo atsiskyrė nuo šitų. Lenkai pasiformavo įvaizdį, nu galų galia ir tam pačiam garsiajam Grunvaldo paveikslį, kur Jano Mateiko sutapytam. Jeigu ten lietuvis nudurė magistrą Ulriką von Jürgingeną, tai sumeškino kailiais ir panašiai. Nu, nieko panašiai, net ir karo istorikai aiškina, kad ir ginkluotė, ir visi buvome sąlygiųjų. Mes tų detalių galėtume mes daugiau pririnkti. Pririnkti, bet čia ne tai yra svarbu. Svarbiausia yra tai, kad mes Lietuvos tas vaizdinys, kuris ateina, jis buvo iš tam tikros senovės, tada buvo Lietuvos valstybė. Ir Lietuvos valstybė buvo didesnė. Susijungus tapus dviem, mes netekom Lietuvos valstybę, ko neteko. Ji susitraukė, Lenkija išsiplėtė. Tai ir ta tarsi tokį vėlgi tam tikrą dvilypumą mūsų didybės ir to menkėjimo etapo rodo ir tai, kad Lenkai kokią savo karalių dinastiją didžiuojasi, Jogailaičių, iš kur ta Jogailaičių dinastija. Jeigu Lietuvos dinastija nebūtų būsi tokia pat garbinga arba net dar garbingesnė už karalių dinastiją, už lenkiškąją, kas būtų atidavęs ten savo ir tą dinastiją įtraukęs į savo istoriją. Tai tiesiog neįmanomas dalykas. Bet tai sutikit, va dabar va, šitas vėl šiek tiek įsiterpsiu, nes kas atsitiko dabar, jeigu mes dabar skaitom va, mūsų elito numylėtinio ten tokio istoriko Bumblauską, skaitom jo knygas, skaitom jo va, vienu žodžiu girdim pasisakymus per televiziją, tai jis puikiai vienu žodžiu, sakykim, kelia Lenkų tautą, kai atnešusi mums kažkokiam bumužikam kultūrą visą per Europą ir visa LRT, va ten net tos visos
ekspedicijos, kuris jau Jakilaičių, yra šitas labai populiarinama tarp žmonių, kad mes menkesni, va, jeigu ne Lenkai, tai mes nieko nebūtum padarę, va, viskas mūsų susiję, iš jų ten yra. Ir šita, va, būtent dėl ko aš tą sakau, kad dabartiniai labai įsigaliojo net va, lietuvų tam švietimo sistemui per visas visuotinės tas informacijos priemonės viešoje erdvėje, vat būtent tokia idėja yra dominuojanti. Kad jie atėjo ir mes valyktai perėmėm tą Lenkų požiūrį į save, nors, kaip jūs paminėjot, mūsų požiūris į juos, į save ir jų į mus ir į save žymiai skiriasi. Jau, tai mes, vat, aš ir noriu, čia nenukrypdamas į istorinius, čia vėlgi mes galime be galo, be krašto minėti įvairius istorinius dalykus, bet man svarbiau yra tam tikros tendencijos, kad Lenkijos istoriografijoje akivaizdu yra išryškinamas jų civilizacinės tarsi tas vaidmuo ir jis yra susijęs su krikščionybės skleidimu, įtvirtinimu ir su tuo susijusiais dalykais. Bet mūsų istorijoje, kokia mūsų istorija, vėlgi mūsų istorija, Lietuvių tautos istorijos požiūrių, kokia visa yra istorija. Aišku, yra didysis didybės tarpsnis ir čia su Vytautu susijęs ir su Žalgirio mūšiu ir su kitais dalykais. Yra polonizacijos tarpsnis ir to stebuklingo atgimimo tarpsnis. Polonizacijos ir rusifikacijos serinės ir po to stebuklingo atgimimo, kaip lietuvių tautos iš to dar išlikusio tam tikro valstietiškojo substrato. Aišku, irgi pasinaudojant susiklosčiusiomis jau geopolitinėmis ir aplinkybėmis naujųjų laikų po karinėmis ir didžiųjų valstybių žaidimais, norint išmontuoti senasias imperijas, tada jau įtvirtinama tarsi tautų teisė apsispręsti, negalvojant, kad tos tautos taip jau jums lengvai ir greitai apsispręs ir įkurs tas valstybės, bet tačiau tai buvo paleista ir mūsų tauta ir tas būrelis žmonių turėjo ir proto, ir suvokimo, ir energijos įtvirtinti valstybingumą, nacionalinį valstybingumą tarptautiniu lygmeniu. Tai dabar kaip tas mūsų nacionalinis valstybingumas suvokiamas Lenkų akimis? Lenkų akimis jis suvokiamas ir išlikęs kaip tam tikra skriauda, kuri ardo tą didžiosios Lenkijos viziją. Ir ta visa Lenkijos vadinamųjų pakraščių politika, jie yra grindžiama kaip tik to didžios Lenkijos ir Lenkijos istorinio ir Lenkijos misijos Europoje vaizdiniu. Ir mes čia tame vaizdinyje esame labai menka, o kartais ir trukdanti dėlionės dalis. Ir kad trukdanti ir kurią reikia vienai par kitaip paimti ir palaužti ir perlaužti, tai mes matome tokios politikos, pagrindai, bet ta politika buvo suformuota tarpukariu, nes kokia valstybė buvo didžiausia Lietuvos priešininkė tarptautinių santykių lygmenyje, tai buvo Lenkija. Ir jau ką kalbėti apie Vilniaus krašto okupaciją ir tai žymų į Lenkų paskelbtą Lietuvai na, pasiduok arba jau ultimatumą, arba tau jau bus visiškai blogai. Tai aš nenoriu pasakyti, kad vardindami tuos dalykus, mes čia turime kažkokias dabar sąskaitas pateikinėti ir tų sąskaitų istorinių nebus. Mes turime tik tai labai aiškiai susivokti situacijai ir formuoti ir tvirtinti savo istorinį supratimą, istorinę kultūrinę atmintį, kuri stiprintų mūsų valstybingumo stuburą. Nes yra ir tokia Lenkijos irgi mentaliteto ir politinio mentaliteto ypatybė, kad Lenkija gerbė stiprius ir save mokančius pateikti subjektus.
Kodėl? Todėl, kad ten tai ateina iš to tokio ir baisesnio, to viduramžių ir vėlyvųjų viduramžių dvarininkijos, bajorijos laiko, nes Lenkų bajorija buvo žiauriausia galbūt bajorija visoje Europoje. Ir tas, pavyzdžiui, Lenkų bajorijos ir dvarininkijos vaizdinys yra išlikęs, na, jisai išlikęs ukrainiečių atmintyje, kas ukrainiečių vieni didžiausių priešų, tai vaizdinys yra Lenko išnaudotojo dvarininko vaizdinys. Tai šiek tiek jūs kaip papildyčiau, pridurčiau, žinot, kadangi turiu galimybę laikas metai matyti Lenkų televiziją ir vat, kai jeigu aš matau tas kresi, vat, tos ideologinės laidas, tai jeigu aš būčiau kažkur iš kažkur atvykęs, žiūrėčiau vat, tą laidą per televiziją, aš net nebijočiau, Kalivovas, Vilnius, čia yra Lenkų žemės ir pilnumo ir čia net apie tai nekalbama. Bet žinot, kas yra vat, paradoksas, o kad jūs kalbėjot, žinot, ir kai minėjot mūsų tautos atgimimą, 18 metų nepriklausomybės apsisprendimą, vis tik tai reikia galima nepaminėti to atsiradimo paradokso. 63 metų tas mūsų sukilimo malšintojas garsusis korikas Muravjovas, jisai jau laikęs politikos, pamatęs, kad jau trečias sukilimas prieš carinę Rusiją lietuvių ir lenkų eina, jis sugalvojo, kad reikia lietuvius ir lenkus atskirti. Ir vietoj to, kad jau šita va, mūsų tas pakraštys lietuviškas labai smarkiai lenkėjo, jisai sukūrė fondą, kad lietuviai mokytųsi ten tie, kurie gabiausi, ne kažkur tai Krokuvoje, ne Lenkijoje, ten ne Varšuvoje, o būtent sukūrė fondą pinigų, kad jie mokytųsi Petrapilėje, Voronežė ir šitose mokyklose. Ir paradoksas tas, kad vat, būtent šitas mokyklas pagal šitus Muravjovo sukurtą fondą baigė Basanavičius, Smetona, Vileišiai ir va tie va mūsų signatarai, kurie skelbė 18 metais nepriklausomybę, jie visą išsilavinimą buvo gavę būtent šitose paradoksas. Aišku, jis norėjo suskaldyti lietuvių lenkų tą va, būtent bendrumą. Supriešinti. Ir tada kitas dalykas, nu, kad vis tik tai, jeigu žiūrint mūsų tarpukarį ir tą sustiprėjimą va tos apkarpytos ir Suvalkų kraštą ir Vilniaus praradusios, tai vėl paradoksas. Tai reikia padėkoti tam pačiam Želigovskiui ir Pilsudskiui, kurie supykite visi tai puldami, dar sugebėjo padaryti iš jų priešus. Ir va mes turim tą, ką turim. Bet va dabar tęsiam, kas toliau vyksta, va jūsų pastebėjimai. Mums reikia ir patiems suvokti, kad mes kaip tauta ir formavomės atsiskirdami nuo lenkybės. Lietuvybės vienas iš pagrindinių veiksnių yra atsiskyrimas nuo lenkybės. Ir tą labai aiškiai matome ir mūsų didžiavyrių, kurie kūrė valstybę. Tai lenkakalbiai tapo lietuviakalbiais, lietuvių kultūros žmonėmis ir taip toliau, suvokdami, kad tauta turi įgauti tam tikrą savimonę ir savimonė tauta turi įgauti gimtąją kalbą, tai yra lietuvių kalba. Lietuvių kalba ir ta kalba turi kurti, tos kalbos pagrindu turi kurtis valstybė. Na, kaip dabar mes žvelgėme į savo kalbą ir kaip Lenkai žvelgė į savo kalbą, tai vėlgi didžiulis skirtumas. Tai aš kalbėdamas... Bet labai norėčiau, kad šiek tiek pakomentuotų Česlovo Milošo ir Venclovos tą ginčio susirašinėjimą. Bet aš sakau, aš nelabai noriu lysti į detalės ir čia galima... Grįžtant prie tos šiuolaikinės geopolitikos ir tų strateginės partnerystės dalykų, tai istorijos nereikėtų ir užmiršti, ir tos to baisaus Vilniaus krašto lenkinimo okupavus. Tai buvo akivaizdus Lenkijos politikos toks pavyzdys ir tas pavyzdys okupacinis, na, jis yra... Jis turi didelę ir politinę ir istorinę ir kultūrinę svarbą. Matome kraštą, kuris nežinia yra kaip pakabintas ir didžioji Rusija ir Lenkija vienaip ar kitaip, na, sakyčiau, nelabai gražiai mūsų atžvilgių naudoja savo tikslams. Tai, kad tas kraštas yra mums yra, na, svarbus, tai nebejotinai, tai čia yra ir mūsų sostinė, ir žmonės, kuriems tas kraštas yra gimtinė,
Tai bet yra ir kitas dalykas, kad mes nesusivokėme tame krašte tokių glūdinčių ideologinių ir ideologinių kultūrinių nuosėdų, kurios vienai par kitai politiškai gali būti aktualizuotos, menkinant mūsų valstybingumą ir, na, ir mūsų valstybės veiksmus tarptautinėje plotmėje. Na, jau vien tie kalbos ir dvikalbystės, na, vadinkim daiktus savais vardais, grupė žmonių reikalavimai įteisinti praktiškai dvikalbystę, juk dabar jau aiškiai matyti, kas ir buvo nuvokiama ir anksčiau, kad tos trys raidės yra tik tai pirmosios kregždės ir praktiškai reikalinga įteisinti visą lenkišką abecėlę, o kartu su lenkiška abecėlė įteisinti ir visišką dvikalbystę. Dvikalbystė, nu, faktinė dvikalbystė, dokumentinė dvikalbystė. Tai kitaip tariant, su ta dokumentinė dvikalbystė mes įteisiname ir Lenkijos okupaciją Vilniaus krašto visiškai kaip tam tikrą normalų dalyką, ir kad tai tampa normalių dalykų ir netgi tam tikrų civilizacinių dalykų, vėlgi dalies mūsų ir politikų, ir kultūrininkų, ir istorikų sąmonėje, tai yra akivaizdus dalykas. Pasižiūrėkime, koks apgailėtinas spektaklis vyksta, kai mūsų kalbos sergėtojų institucijos vadovas, na, pasakė, jog lenkiški geografiniai užrašai tiesiog parodo ribas, okupacijos ribas. Tai dėl žodžio okupacijos pavartojimo jis daroma didžiulė kampanija jį vienai par kitaip nubausti. Ir toj kampanijoje dalyvauja lietuvių politikai ir pats kultūros ministras. Tai kokios kultūros čia tada žmogus vadovauja lietuvių kultūrai, ir ar mes galėtume tokius veiksmus, pavyzdžiui, įsivaizduoti toje pačioje Lenkijoje. Ne, tai būtų tiesiog neįmanomas, toks kultūros ministras būtų jau sekančią dieną išveistas iš tos kultūros ministerijos su visa savo komanda. O Seime atsiranda iškilių kultūros žmonių, kurie aiškina, kaip gerai dirba tas kultūros ministras ir panašiai. Tai dėl vadinasi, mūsų jau kultūros visas mechanizmas, kuris turėtų tą istorinę savimonę ir valstybingumo savimonę kultūros būdai įtvirtinti, jis yra nukreiptas kaip tik tą istorinę savimonę menkinti. Tai čia juk ne labai ta logika yra tokia paprasta, juk už paminėjimą čia mes dar atsimename visi, kad Sovietų Sąjunga okupavo Lietuvą, tai už žodį okupacijos paminėjimą tai buvo jau ir tremtis ir šita. Tai mes savo kultūros ministerijos ir kai kurių politikų rankomis tą pačią logiką dabar taikome, rodydami Lenkijos didybę. Lenkijai nereikia tos mūsų didybės. Lenkijos istorinis, vėlgi, tas ir mentalitetas, ir politinis, ir kultūrinis, tai turi tas gilias minėtas dvarininkiškas šaknis, bajoriškus pagrindus, ir kaip jie žiūri į daugelį va tokių kaip tokių užbėgėjų už akių Lenkų politikos tam tikriems interesams, jie žiūri kaip... Gal tik Vytu, tai nenorėdamas nutraukti jūsų minčių, bet tiesiog vat, papildydamas, vienangi šitą temą, gerbiamo Algirdo Kavaliausko, turiu citatą, kad būtent iliustruojant į tą mūsų, sakykime, jeigu ten pariteto pagrindais, Lenkų į galvą nesutiltų mintis, kad koks nors Lenkijoje gyvenantis lietuvis atsibokytų į jų Seimą ir žiūliai pasiūlytų į Lenkų abecėlę įvesti papildomų raidžių, nesuvalkose gyvenantis lietuviai nepatenkinti. Nesukiai įsivaizduojame, kad būtų patenkinti, nieko nepadarysi. Bet panašiu atveju, konstitucinis teismas Lietuvoje išaiškino, kad tai normalu. Tai geriausia iliustracija. Tai aš ir noriu pasakyti, kad lenkai į tokius subjektus ir tarptautinius ir partneriai žiūri kaip į chalopus. Nu, tiesiog tai yra menkesnės prigimties ir menkesnės padėties žmonės. Mes
manome, kad čia mes vykdome tam tikrą lygybės, strateginės partnerystės politiką, šitaip nusižemindami ir netekdami to, ardydami savo, visiškai atmesdami savo valstybinį orumą. Politikams, kam politikams ir tokių institucijų kaip kultūros ministerija, kitos ministerijos, kaip tik ir vadovams, ir darbuotojams kaip tik reikėtų suvokti, kas yra tas valstybinis orumas, nacionalinis orumas, ir rodyti jį visokiais būdais. Rodyti, kad Lietuva, kurti įvaizdį Lietuvos, tvirtinti tą įvaizdį Lietuvos kaip stiprios, savimonė tvirtos valstybės, kuri suvokia tas istorinės aplinkybės, kurios jį dabar yra ir kuri mezga tuos ir ryšius, ir gaivina ir istorinius ryšius, ir karinės, ir kultūrinės partnerystės ryšius, kaip orus valstybinis nacionalinis subjektas, koks subjektas yra Lenkija. Bet čia Vytautai vėl labai tokių pavyzdžių įsivaizduoju. Mes kalbame apie valstybės aukščiausios politikus. Ir jūs paminėjot tą vėl karinę pusę. Nu, reikėtų priminti, kad Lenkai savo kariuomenę dida iki 300 tūkstančių, mes dar turime 18. Bet vat, kartu su jumis teko prieš keletą metų rinkti akcijas prieš tas lenkiškas tris raides, kaip vadinu, rink parašus Lietuvoje. Ir žinot, buvo paradoksas, kada pakankamai pavyko surinkti daug tų parašų, bet buvo, kas mane nustebino, kad vienam tokiam patriotiniam renginiui, šaulių renginiui, kai kurie šauliai atsisakė pasirašyti, kad tai yra lenkiškos raidės ir būtent buvo argumentas, jie mūsų strateginiai partneriai ir mes nieko. Tai ką, mes visiškai net va tokiam lygmenį, tokia patriotiškiausia, turinti būti organizacija, nesuvokia tų dalykų, tai kuo tas pavirs, va dabar tu ten sakyk. Ne, tai kad nesuvokia, nu žmonės mato, kokia yra politika, nujaučia ją ir o visos organizacijos turi tam tikrus savo vadus ir puikiai žino, kad ko jau nereikėtų daryti ir kaip nereikėtų pasirodyti. Ir mes Lietuvos patriotais galime rodytis viešųjų pirkimų būdų geriau, o ne tikrai tą patriotiškumą kažkaip demonstruoti kaip lietuvybės apraišką. Nes patriotiškumą mes turime šiaip jau ir europinę nuostatą, ir mūsų dabar valdžios nuostatą. Demonstruojant patriotiškumą, ten neturi likti lietuvybės. Kaip tik patriotiškumas turi dar būti pasitelkiamas naikinti lietuvybę. Ir tas naikinimas lietuvybės, jis vyksta ir europiniu lygmeniu, ir vietiniu. Ir vietinė politika ir įsiteikianti, ir besistengianti užbėgti netgi už akių. Tai vat, pavyzdys gal ir geras, dabar įvedama jau tokia išsami interneto cenzūra, ir Europos Sąjungos yra sukurta ta priežiūros institucija tokia labai svarbi, ir ta priežiūros institucija yra kaip grėsmės, ar kaip tokias netoleruotinas kalbas, kurias reikės trinti, įvardijusi visokius nativistinius pasakojimus. Kitaip tariant, visokias apraiškas, žmonių, kurie gėrisi ar didžiuojasi savo gimtinėmis, savo valstybėmis, savo gimtavietėmis ir gimtabūdžiais ir visokiais dalykais. Kitaip tariant, savo šaknimis. Tai Europos Sąjungoje šaknų kalbos apie šaknis, apie kultūrinės šaknis, o čia priminsiu popiežių, kuris atvykęs į Lietuvą kaip tik kalbėjo, kad būtina, kas būtina ir ypač mažoms tautoms, tai būtina puoselėti savo istorinės šaknis, jų niekada neužmiršti, nes jos teikia ir tvirtybės ir padeda susigaudyti aplinkoje toj dabartyje, kurioje gyvenama. Tai Europos Sąjungos ta politika yra naikinti visą tokią nativistinė, gimtiniška savimonė. Tai vėlgi politikams tada kiltų, nacionaliniams politikams kiltų didis uždavinys vienaip ar kitaip priešintis tokiems dalykams, nes tie dalykai ypač mažoms valstybėms yra labai pavojingi. Aš puikiai ir žinau ir įsivaizduoju, kaip priešinsis šitiems dalykams Lenkai.
Nes tai jie nesileis, kad būtų pakertama jų lenkybės šaknis ir pakertama institucijų, kurios yra tiesiog suformuotos Europos komisijos ir niekam neatsakingos ir galinčios dėkti bet kokias ideologijos. Tai mes matome dabar, kaip priešinamasi tai genderistiniai ideologijai, taip Lenkai priešinsis ir prieš lenkybę, prieš nacionalinius dalykus nukreiptoms ideologijoms ir veiksmams. Tai kokie mes strateginiai partneriai šiuo atžvilgiu esame su Lenkais. Mes juk veikiame priešingai. Ar mes galime tada apskritai kalbėti, taip, sveiko proto akimis žvelgiant, kalbėti apie save kaip strateginius partnerius? Žinot, Vytautai, jis įdomi žmėdėt. Kadangi jau net, sakykime, kitą kartą tokiuose net nepasakysiu, kad ne patys prasčiausi Lietuvos protai susėdė pradeda, tiesiog buvo liūdininkas kelių pokalbių, kada pradėjo, arba Lenkai mus užpuls, arba vienu žodžiu neliks Lietuvos, arba Rusai. Ir svarstydavo, kas geriau. Lenkai, va, kaip ir jūs sakėt, mus laikys tai žemesniais kolopais, o vis tik prie Rusų mes kažkaip sugebam išsisukti. Buvusiam Tarybų sąjungoje lygtai ekonomiškai geriau gyvenam, jau net iki tokių kalbų dainam. Tai vis tik tai pamėginkim dabar susidėlioti, jeigu ten toliau tendencijos išlieka ir mūsų šita valdžia, kuriai ta lietuvybė tiek ir šitim, kaip šuniui penktą koją rūpi, jiems labai daug įdomiau visos tos rinkimam reikalingi pinigai ir jiem reikalingi Sorošo, ten švabų formų, būtent to globalistinių idėjų ir be šitų pinigų jie nelaimėtų nei vienas rinkimų, kadangi Lietuvoje atsilaikyti per rinkimuose prieš jų pinigus, tai yra pakankamai sudėtinga ten yra, nežinau, kas turi įvykti ir tada jeigu tokios tendencijos, tai mūsų nelieka arba mes tada liekam Lenkų sudėti ir mes kaip tauta aplamai išnykstam tik tai kaip kažkokie tai žemaičiai, kaip jie mėgsta sakyti, išlieka kažkokie tokie pavieniai. Kuo baigsis, tai mes čia vargu ar kas gali prognozuoti ir numatyti, ne kaip tais 89-aisiais Dievo pirštas įsikišo, tai reikia tikėtis, kad jis įsikiš ir kaip mums padėdavo ir anksčiau. Tai, O iš Rusijos gerumo tikėtis neįmanoma, nes turime labai aiškiai... Bet iš Lenkų irgi. Ne, tai aš ir apie Lenkus pakalbėsiu. Nes turime bučios pavyzdį ir dabar žinome, kas Lietuvos lauktų tos Rusijos okupacijos. Lenkijos mes turime patirti Vilniaus krašto lenkinimo ir dar tą istorinę polonizacijos patirtį. Tai tos patirtis rodo, kad likimas toks minkštoji polonizacija, tai tokia kaip ir vykdoma praktiškai dabar su antros abecelės įvedimu ir tokios valstybinės dvikalbystės įtvirtinimu, o Europos sąjungos požiūriu, tai šiaip mažos tautos apskritai tokios yra, jos turi virsti tokiomis etnokultūrinėmis bendruomenėmis, taip turistams, Indienai, Amerikoje. Pasimėgavimui tenai pakeliavimui, rodyti įvairovę, bet įvairovė tokia prekinė savo kultūrinį tarsi savitumą eksportui skirta, tokia kaip eksportinė prekė. Tai, bet kas yra keiščiausia ir man senai jau buvo tokia problema mūsų valstybingumo, tai kad dalis mūsų ir sąjūdžio elito, ir kuris nuėjo dirbti ir į valstybinės institucijas, ir į europinės, tai jų sąmonėje Lietuvos valstybės yra likęs tik tai užrašas – Lietuva, geografinė tokia kategorija. Sienų nebereikia, ačiū Dievui, sienų nebėra. Dabar pamatėme, kad sienų yra tik tai teritorija. Dabar pamatėme, kad sienos yra labai svarbios, nes be sienų ir nieko nėra, nebelieka tautų. Tai
Ir kad mes esame, ir mes būsime, Europos Sąjunga eina į tam tikrą į susivienijimą, tame susivienijime mes būsime tik tai regionas, kuris pažymėtas kaip Lietuva, mums kuo greičiau reikia kuo daugiau mokytis anglų kalbos ir labai gerai, kad čia mūsų vaikai persitokia su kitų tautų ir keliauja ir gyvena kur nori. Tai vat šitos iliuzijos. Tada vėlgi klausimas vėl agresijos atžvilgių. Kas čia turi tada, kam priešintis ir kam čia, ar bereikia kam nors priešintis, ar bereikia tada kažkokių strateginių partneryščių ir taip toliau, jeigu čia persitokio arba išvyksti, arba ir čia yra tik tai teritorija. Tik tai teritorija, kuri dar be to yra na, sakykime, žemės ūkio prekinių sklypų teritorija. Kam prekinių sklypų teritorijas ginti? Tai čia irgi vienas pokalbis iškylintis, jeigu mūsų užpuls, ar Lenkai ateis padės, o jeigu jie ateis į Vilnių, ar jie po to išeis padėjo. Ne, tai čia šitiem, čia yra toks humoras, jis aišku yra toks ir baisokas, nes jeigu mus jau užpuls, tai čia nebereikės kam beateiti, jeigu mes įsileisime užpuolėjus. Tai visa mūsų ta tvirtybė ir visa politika ir geopolitika ir istorinė atmintis turi būti dabar ir koncentruojama valstybingumo jausenai stiprinant tam, kad čia neateitų joks agresorius. Kad į pas mus joks agresorius neužeitų, nes užėjus agresoriui mūsų gali nebelikti. Supratau. Nu ir labai gaila, kad pamirštama, aš matot gyvenu Varėnos rajone, kuris, sakykim, tarpukario Merkys skyrė, demarklinėje skyrė Lietuvą nuo Lenkijos ir tuos visus atsiminimus, būtent su trinti su Lenkais, tas Lenkų spaudimas, ir čia ir Marcinkonių atvejai daugeliu ir sumušti ir užmušti žmonės, ir galų galia net Trasnyko kaime tas Sarapimo Lenkų kareivio nušovimas, po kurio Lenkai davė ultimatumą, tai dar buvo liudininkai gyvi, kurie teko šnekėti, kaip viskas buvo, tai pasienio policija, kurie tuo metu atidavė to Sarapimo kūną Lenkų pasieniečiam, tai tie patys Lenkai, sako, šitas durnius, jis kur čia atėjo, o po kiek laiko buvo paskelbta, kad čia provokacija, lietuviai šaudo Lenkų pasieniečius ir priima tada ultimatumą tą valstybę. Nu, mes žinome ir dabartiniai toj geopolitikoje, vėlgi grįšiu prie tos nelygybės politikoje, politiniuose valstybių santykiuose, tarptautiniuose ir ypač geopolitikoje, jokios lygybės nėra, nebuvo, nebus. Karas tik dar labiau paryškina nelygybę, o agresoriui tai net preteksto nereikia, nes auka visada kalta. Mes tą žinome ir iš mūsų istorinė patirtis liūdėja, nu, ir dabartinė. Auka gi kalta. Ir tos tarptautinės organizacijose, kur čia Lietuva labai daug tikis, palaukit, istorija kartuojas, ne tas pats vat, Vilniaus krašto ta okupacija, būtent Želigovskio maištas, tai pažiūrėkit, juk buvo kreiptasi po Giedraičių kautynių ten, kada jau lietuviai puolė Lenkus ir buvo teorinė galimybė atsimtynių, būtent tos tarptautinės organizacijos susabdė šitą puolimą, kadangi didelė valstybė, ją matė būtent kaip plazarmą kovai su Rusija raudonaja. Taip pat mes vėlgi grįžtame prie tos geopolitinės nelygybės, auka visada bus kalta, šiaip jau, na, kartais susiklosto ir padėtis, kad aukai reikia padėti, bet dėl didesnių tam tikrų sumetimų, kurių net ta pati auka gali net nesuvokti. Bet tik tai aišku dėkoti, kad jie yra padeda. Ir įdomiausia, kad dar jau baigiantis vat, mūsų laikui, vat, vėl jūs paminėjot sąjūdį, tai ta Vilnijos krašto tuo metu problematika, kada buvo Jedinslo, tai žinot, man tas Vilnijos kraštas, jisai, jeigu ten būtų davę kažkam balsuoti, tai jie toli gražu nebūtų ne prie Lenkijos, o grįžę būtent prie tarybinės. Tai va čia nes jie Lenkai patys stebėdavosi, ką čia šitie išdarinėjo. Gal ir verta dar grįžti prie tos Vilniaus krašto gyventojų, tos tam tikrų ideologinių, kultūrinių, tų ypatumų. Tai kadangi mes Lietuvos valstybė neparodė savo stuburą tais anais laikais, kada čia buvo atsiskyrimo ir sugrįžimo į Sovietų Sąjungos sudėtį ir kas tik nori, jokių būdų ne Lietuvoj,
Tai mes neparodėme stuburo valstybę ir nenubaudėme tų vadovų, kurie tas idėjas tvirtino ir po to jiems leidome veikti kurie, ir tvirtinti tas idėjas ir atsiskyrimo, išskirtumo jokių būdų nesutapimo su Lietuvos valstybė ir idėjas tai orientuojantis į Lenkiją, tai orientuojantis ir į Rusiją. Taigi dabar niekas nenori prisiminti, bet prieš kelerius metus visi čia to krašto vadovai, formaliai ir neformaliai puikavosi Georgijaus juostomis ir aš manau, kad tas juostelės galbūt daugelis dar laiko pasislėpia kur nors savo šventuose altorėlė. Negaliu neįsiterpti, kadangi kaip prieš mūsų valstybės šventę šiemet Liepo 6-ąją buvo kaip tik susitikimas prezidentų lygmenį, mūsų Nausėda sutiko su Lenkijos prezidentu Duda ir buvo apdovanoti 28 Lenkai, kada ten 65 apdovanojo per valstybės šventę, plus dar šitam. Aiškiai, negana to, kad 28 buvo apdovanoti būtent Lenkai, kurie ten šitas apdovanojo mūsų prezidentas, Duda apdovanojo ir tuos va jūsų paminėtus įbuvusius jedinstvininkus, kurie nešiojo Lenkų medaliais. Nu, jau čia buvo perlenkimas, aišku, į vieną pusę, kur ten niekas nesuprato, kas čia atsitiko. Nu, kaip nesuprast, suprast, čia yra paprasta. Jo, tai vadin, dėgu aukščiausiam lygmenį. Gerai, bet jau mūsų laikas jau kaip ir pasiveikė, tai gerbiamas Vytautai, tai tikrai labai norėtųs padėkoti ir mūsų žiūrovom, kurie žiūrėjo šitą pokalbį, kadangi čia iš tikrųjų ta problema, kurią reikia kalbėti ir nereikia taip visamert. Todėl tai buvo pirmas pokalbis mūsų studijoje apie Lietuvių ir Lenkų santykis. Mes jį pratęsime ir toliau kitose laidose su kitais pašnekovais, kurie galbūt kitų kampų, kitų aspektų ar kitoj srity mato būtent mūsų problematiką ir mūsų valstybės likimą, kurį galvoju. Ačiū ir iki kitų susitikimų. Sudien.